Kauno Žalgirį nuo pergalės prieš Maskvos CSKA skiria vienas tolimas metimas. Visgi tiksint paskutiniams rungtynių sekundėms, Jesno Dentmano ataką bloku nutraukė Aaronas Jacksonas ir raudonarmiečiai šventė sudėtingą pergalę Kaune 88-86. Trečiojo ketvirčio pradžioje svečiai buvo susikrovę dviženklį pranašumą 49-38, tačiau kovingai žaidė kauniečiai kantriai vėjosi varžovus ir likus 12 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos komandas teskyrė taškas. Aaronas Jacksonas pataikė tik vieną baudos metimą ir paliko Žalgiriui 8 sekundes paskutiniai atakai. Tačiau jis susiklostė nesėkmingai ir CSKA šventė 8-ąją pergalę Eurolygos top 16 etape. Šis laimėjimas leido Maskvos klubui bent jau laikinai tapti vienvaldžiais F grupės lyderiais. Tuo tarpu vos kartą per 9 susitikimus laimėjusiam Žalgiriui šansai žengti ketvirtfinalį tapo labai minimalūs. Rezultatyviausiai kauniečių gretose rungtyniavo 28 taškus surinkęs Jesnas Dentmanas, Martyno Pociaus sąskaitoje 20 taškų bei 6 atkovoti kamuoliai. CSKA ekipoje rezultatyvumu išsiskyrė 16 taškų pelnęs Milošas Teodosičius, 15 taškų buvusio žalgiriečio Sonny Vimso sąskaitoje. Žinot, kaip esi silpnesnė komanda, labai svarbu tą stipresnę laikyti ir nepaleisti. Ir mes jau nepaleidom visas rungtynės. Ta prasme, buvom tokiam atstumę visą laiką, kad gali, kaip sakant, smogti ir kelis kartus smogėm. Nu, nežinau, kažkaip jau gaila, bet mums pastoja kažko pritrūksta. Nu, bet tai kautis čia visi mus gyrė, jūs kaunatės, jau nusibodo kautis, jau norisi laimėtis kažką tokio. Kaunatės, tai mes kaunamės visus metus, bet, žinot, už kovojimą labai daug taškų neduoda, žinai, Eurolygai. Tai biški gaila, nu, bet, ką, žinau, žinot, Kaune su savais ir galiais ant emocijų vis tiek biški tas vaizdas geriau ir vėlgi, sakau, buvom arti, bet vėlgi, kas skaičiuojasi mūsų biznėje realiai, tai yra pergalės ir pralaimėjimai. Palimėje, manau, pasiėmė tikrai per daug kamuolių. Aišku, mes stovėjom daug zonos kaip ir silpna pusė yra kamuoliai, kadangi kiekvienas neturi savo žmogaus, visi atsitvirinėja, kažką papuola ir to pasiekoje pasiėmė nemažai, manau, kamuolių ir turėjo antrą šansą. O šiaip, manau, kad buvo mūsų įvedę, žaidėm gan neblogai, tačiau iki galo nedažaidė. Visi žaidėjai seka viską, visi žaidėjai palaiko Ukrainą ir taip toliau, bet tai, žinote, čia yra sportas, čia yra klubinis kažkoks tai galų galia krepšinis, nu aišku, čia yra armijos klubas, tai galbūt kažkiek tai čia ir įdomiau, bet šiaip tai čia, žinote, tokie dalykai profesionalam, kaip sakant, ką dabar eisi prieš CSKA, čia žaisi daugiau kovosi, ne, visą laiką stengiasi duoti maksimumą, ar čia atvažiuoja CSKA ar Nevėžis, vienas iki išeina geriau, kitas iki emocijos didesnės, nu čia grinai priklauso nuo žmogaus vidaus, kaip sako. Artimiausias Eurolygos top 16 etapo rungtynės žalgiriečiai žais kovo 13 dieną, ketvirtadienį, išvyko su Tel Avivo Maccabi Elektra komanda.